Tiesos akibrokštai. Taigi šiandien tęsim temą apie vieną dekalogo įsakymą nevok. Today we'll continue the theme on the commandment do not steal. Faktiškai 8 ir dalinai 10 įstatymą mes čia nagrinėjom. We're currently exploring the 8th and in part the 10th commandment. Ir pratęsim to, ko nepabaigėm aną temą. And we'll continue from there where we left off. Šiandien reikia mums pakalbėti Today we need to talk about apie neteisėtą svetimos nuosavybės sunaikinimą arba sugadinimą. About the unlawful destruction of alien property. Nes čia irgi bus sulaužytas įstatymas nevok. Because in these cases, the commandment "do not steal" will also be broken. Kodėl mes šitą dalyką atskirai aptarėm? And why are we exploring this thing separately? Todėl, kad svetimos nuosavybės sunaikinimas ar sugadinimas skiriasi Because the destruction or ruining of an alien property differs nuo nuosavybės pasisavinimo. Differs from taking that alien property for yourself. Ir skiriasi tuo, kad čia padaroma žala žmogui, žmonėms ar valstybei, ne tik žmogui, žmonėms ar valstybei. And by destroying or ruining a property, not only a harm is done to people or a state, Bet dar ir tuo skiriasi, kad kuris padaro žalą, iš to savo neturi jokio pelno ar naudos. and differs in that from the usual way of stealing in the way that when a person destroys that thing, that person does not receive any profit for themselves. Vagis kažką pavogė, tai turi savo. If a thief stole something, that thief has that thing for themselves. O čia kažkam padarai žalą, sugadinai, sulaužai ir pats neturi jokios naudos. But when you destroy an alien property, you do not have any profit from that thing, and you do not have any profit from that thing. Bet nežiūrint to, vis tiek yra įstatymo nevok sulaužimas. But even in this case, this is still the breaking of the 8th commandment. Tačiau ne kiekvienas veiksmas, kurios sunaikinama arba sugadinama svetima nuosavybė, jau yra nuodėmė. But not every act when an alien property is destroyed is a sin. Kad svetimo daikto svetimos nuosavybės sunaikinimas būtų nuodėmė, reikalingi trys kriterijai. That the destruction of alien property would be a sin, there needs to be 3 criteria. Pirma, The first one, kad veiksmas būtų atliekamas neteisėtai, that the act should be committed unlawfully. nes jeigu kas nors turi teisę atlikti svetimos nuosavybės sunaikinimą, Because if somebody has the right to destroy an alien property, pavyzdžiui, policija atvažiavo su nusikaltėliu ir išlaužė duris. for example, when the police came to arrest a person, they broke down a door. Arba gaisrininkai sugriovė kažkokią namo dalį, kad ugnis toliau neplistų. Or the firefighters broke down a part of a house so that the fire wouldn't spread. Reiškia, nors tuo veiksmu ir sunaikinama arba sugadinama svetima nuosavybė, bet tai yra teisėtas. And in these cases, the alien property is destroyed or ruined, but it is a lawful destruction and therefore not a sin. Taigi nuodėmė bus tik tai neteisėtas sunaikinimas. And so a sin would be then when that act of destruction would be unlawful. Egzistuoja tokie mokymai, ypač krikščionių protestantų bažnyčiose, There exist such teachings where in Protestant churches kad bet koks nuosavybės sunaikinimas jau yra nuodėmė. that any destruction of property is automatically a sin. Nesvarbu teisėtas ar neteisėtas.
and they say that there's no difference if it's lawful or unlawful. Todėl tų bendruomenių nariai atsisako dirbti policijoje ar priešgaisrinėje apsaugoje gaisrinėje. And that's the reason why those communities do not serve in the police or in the firefighter, do not become firefighters. Tai yra labai neteisingas ir ydingas priėjimas prie dalyko esmės. But this is a wrong way to settle things and a wrong way to understand this commandment. Vat, pavyzdžiui, gali būti teisėtas nuosavybės irgi sunaikinimas. And for example, another way, destruction of property, alien property can be lawful. Eina žmogus kaimo keliuku ir jį užpuola, pavyzdžiui, nutrūkęs nuo grandinės piktas bulius. And a casual person is going down the road and suddenly a bull that is freed from the chain attacks that person. Ir jeigu žmogus nušaus tą bulių, And if that person shoots that bull, tuo padaro žalą šeimininkui buliaus. harm is committed in this way to the owner of the bull. Bet tai nėra neteisėtas svetimos nuosavybės sunaikinimas. But this is not unlawful destruction of alien property. Mat ginti savo gyvybę ir sveikatą yra visada teisėta. Because to save one's life is always lawful. Antras kriterijus, The second criteria, kuris būtinas, kad svetimos nuosavybės sunaikinimas būtų teisėtas. and the second criteria that destruction of alien property would be lawful. Reikalinga, kad veiksmas būtų tikroji žalos priežastis. It needs to be the case that specific act would be the true reason for that harm done. O ne vien tik proga, dėl kurios žala buvo padaryta. And not only a case in which a moment through which could be used to commit harm. Sakykime, rūkantis žmogus numetė nuorūką į šiaudus. For example, a person that smokes throws a cigarette into a haystack. Ir tie šiaudai priklausanti kažkokiam kitam žmogui sudegtų. And then that haystack would burn up because of that. Tai tas veiksmas, reiškia nuorūkos numetimas ir būtų tikroji šiaudų sudegimo priežastis. And in this case, the throwing of a cigarette into a haystack would be the true reason for that haystack being destroyed. Todėl numetęs nuorūką nebejotinai padaro nuodėmę. So when that person throws down a cigarette in this way, that person commits a sin. Tačiau yra kitas variantas. Žmogus eidamas keliu numetė ant kelio, ant asfalto, sakykime, nuorūką. But there's another case. For example, when a person that smokes throws a cigarette on the road, Kuri nebuvo gerai užgesinta. which was not extinguished properly. Pakilo staiga vėjas ir nunešė tą nuorūką toli į to žmogaus šiaudus. But then suddenly wind rose and blew that cigarette into a haystack. Ir tie šiaudai sudegė. And then that haystack burned up. Taigi tas veiksmas, nuorūkos numetimas, būtų tik tai proga padegti šiaudus. And so in this case, that throwing of a cigarette would only be a moment for that haystack to burn up. Todėl nuorūkos šeimininkas už tą veiksmą nebūtų kaltas. And so in this case, because there was no that person did not directly burn that haystack, that person would not be responsible for that haystack. Ir trečias būtinas kriterijus. And then the third criteria, Privalu, kad veiksmas būtų laisvas. it must be the case that the act should be committed with free will. Kada veiksmas būna laisvas? And when is an act, when we can call an act a free act? Kai žmogus yra pilno proto ir suvokimo. It is then when a person that commits that act is fully sensible. Ir toj situacijai jis turi pilnai laisvą valią.
And in that situation, that person has full control of themselves. Daro jokių aplinkybių neverčiamas. And no circumstances push that person to committing that act. Todėl jeigu tas koks nors veiksmas sunaikinantis svetimo žmogaus nuosavybę buvo atliktas nelaisvai, And so if the destruction of alien property was committed without the free will, tai reiškia neturėdamas pilno proto ir laisvos valios, that means without having sense or freedom, tada žmogus, kad ir sunaikinęs kito nuosavybę, nenusideda. and in that case, even if that person destroyed something, they do not commit a sin. Beje, yra kita medalio pusė. But there's another side to this. Žmogus neturėdamas pilno proto And when a person does not have full sense, ir atlikdamas veiksmą nelaisvai, and when an act is committed not freely, turiu omeny gerą veiksmą, I have in mind a good act, negauna iš Dievo atlygio. That person does not receive a reward from God. Va čia yra vienas labai įdomus dalykas. Šiek tiek aš prie karmos nukrypsiu, biblinės. And here is an interesting thing, and I want to talk about the biblical karma here. Dažnai gali kilti klausimas, kodėl Dievas padaro taip, kad žmogus gimtų psichiškai nesveikas, nesuvokiantis savo veiksmų priežasčių ir neturintis sprendimo galios. It is often asked, why does God allow such a thing as when children are born, they are born with mental deficiencies, they cannot choose for themselves. Tai yra už ypatingai sunkias nuodėmes. These are punishments for very hard sins. Nes žmogus, kada padaro labai sunkias nuodėmes, Because when a person commits very harsh sins, bausmė būna tokia sunki, kad sekančio gyvenimo jau išpirkti vieno neužteks. and the punishments then, for those hard sins, the punishments are very harsh and so harsh that only one life in another cycle would not be enough. Todėl gimsta nepilnapročių, So that then that person that committed the hard sin is born with mental deficiencies, kurio veiksmai nieko nupelningo atlikti negali. and whose acts can never do anything profitable or good or any of these things. Nieko nusipelnyti negali. And that person cannot get any rewards for their acts. Protiškai atsivykęs žmogus jokiais savo gerais darbais jis negali išpirkti nieko savo kalčių. And a mentally deficient person cannot repay or repent for their committed sins. Todėl tą gyvenimą, kuriame gimė jis nepilnapročių, So that life, in that cycle in which that person is born with mental deficiencies, jis gavinės tik tai bausmę, that person will only receive in that cycle only punishment. turės visokiausių tenais klausimų, žinom, kaip kiekvienas žmogus. And as usual, that person will suffer as every other person. Ir tada dar sekantį gyvenimą, tada jau prasideda tas tikras išpirkimas jų gerais darbais. And then in another cycle, in another life, that person will no longer be mentally deficient and will start repaying for their hard sins with good acts. Psichinė liga reiškia duoda už ypatingai blogą Dievo įstatymą atžvilgiu gyvenimą. And a mental deficiency or psychological illness, these things are given to people that lived a life that contradicts harshly the will of God. Tam, kad ne vienam gyvenime, bet dviejuose gyvenimuose gautų bausmę ir išpirktų savo kaltes. And so with these harsh acts, that person is punished, and in two lives, that person must repay for their bad acts. Nuodėmių jis psichiškai nesveikas nuo jų nepadarys per tą gyvenimą. And the mentally deficient or psychologically ill person will not commit any additional sins in their life. Nes kol žmogus protiškai neįgalus, jisai neatsako savo blogus dalykus.
Because when a person is mentally deficient or psychologically ill, that person is not responsible for their acts, good or bad. Bet kančias turi, jaučia, kaip ir sveikas žmogus. But they suffer as well as a healthy person, just as a healthy person. Jam skauda, sirgdamas jaučia diskomfortą ir taip toliau, ir taip toliau. These people suffer and feel discomfort. Jaučia alkį, jaučia šaltį, jaučia skausmą, kai muša. They feel hunger, they feel cold, they feel pain when they are beaten. Tai va, dalį išperka tų nuodėmių praeito gyvenimo, taip. And in such a way, they will repay a part of their sins committed in a previous life. Bet kad užpraeitam gyvenime buvo labai didelės jo nuodėmės, tai reikalingas dar vienas gyvenimas jau psichiškai sveikam stovi. But because those sins committed were so harsh that there is also need for a second life in which then there are no psychological illnesses, and then a person with their full sense can repay for those sins. Ir tada arba jis ištaisys savo likimą, arba pablogins. And so then that person will either fix their fate or make it even worse. Nes iš tikrųjų gydymas nuo visko, nuo nelaimių, nuo lygų, nuo visko, kas yra, vyksta per supratimą. Because the healing of every deficiency is achieved by understanding. Iš visų bėdų ir problemų galima nesunkiai išlipti, bet per supratimą, suvokiant, įsigilinant į esmę. All problems can be evaded or dealt with through understanding. Tačiau, jeigu aš labai daug nuodėmių padarysiu, jau kur Dievo keršto aš besišaukiančiu. But if I commit very harsh sins that call for the revenge of God, tai sekančiam gyvenimui man bus atimta galimybė ištaisyti supratimu. Then in the other life, in the other cycle, I will be stripped of the chance of dealing with problems with a sense, with understanding. Nes bus atimta pati galimybė suprasti. Then, because when a person is mentally deficient or psychologically ill, there's no way of understanding. That thing that understands the mind is stripped away. Kitaip tariant, gimsiu nepilnapročiu. And in a sense, I would then, for these sins, I will be born mentally deficient. Dabar, grįžtant prie neteisėtos svetimos nuosavybės sunaikinimo. Then let's return back to the topic of destroying or ruining alien property. Aptarkim, kiek šitas veiksmas yra nuodėmingas. Let's explore how sinful is this act. Nes egzistuoja kitos religinės konfesijos, because there exists other religious confessions, kurios yra priešingas to mūsų minėto protestantiškom krikščionių konfesijom, which are in contradiction with those aforementioned Protestant churches, kurios sako, kad nuodėmė tai pavogti yra. Which they say that a sin is when you rob someone. Bet jeigu tu sudaužiai, sulaužiai, sugadinai žmogaus nuosavybę, tai nuodėmės nepadarai. But if you broke or ruined or destroyed the property, alien property, you did not commit a sin. Nes tu naudos iš to neturi. Because they say that you do not receive any profit from that thing. Tai va, dabar pasakykim štai ką. But let's say this thing. Neteisėtos svetimos nuosavybės sunaikinimo arba sugadinimo nuodėmingumas yra analogiškas vagystės nuodėmingumui. The sinfulness of destroying or ruining an alien property is comparable to that level of sinfulness of stealing that property. Vadinasi, jeigu savininkui padarom didelę žalą, vadinasi, nuodėmė yra sunki. And it means that if we, through our acts, made great damage to the owner, it means that the sin is also hard,
great. Jeigu padarom nuodėmę, sunaikinam nuosavybę nelabai sunkia, bet nelengvai, tai nuodėmė bus vidutinė. And if we destroy a property and not make a very great amount of damage, then that would be a medium sin. O jeigu padarom mažą žalą materialinę, tuo nuodėmė yra lengva. But if we only through our acts make a very meek damage, or a small damage, then that sin is also small. Neteisėtos svetimos nuosavybės ar sugadinimo ar sunaikinimo nuodėmė tampa sunkia nuo tada, and the destruction or ruining of alien property becomes a great sin when kuomet padarome tokią žalą, kuri atitinka paprasto darbininko vienos dienos pragyvenimo išlaidas vidutinės. The sin becomes a hard sin when that damage committed amounts to the usual not medium, but the usual average amount of a usual common worker's daily expense. Štai įvairiais laikais ir įvairiuose kraštuose ta nuodėmė įvairuoja. And so in different cultures, in different timelines, in different times, the level of sinfulness, whether it is a hard or a light sin, differs from time to time. Jeigu ten, pavyzdžiui, Šveicarijoje žmogus sugadins nuosavybę savo kaimynui už $10. And for example, if in Switzerland a person destroys alien property that is only worth $10, tai bus lengva nuodėmė. Then it would be an easy, a light sin. Bet jeigu kokiam Svazilende sugadins kaimynas kaimynui padarys žalą už $10, tai jau bus sunki nuodėmė. But if a neighbor would do damage to another neighbor in Swaziland for $10, then in that case it would be a hard sin. Nes ten $10 yra dideli pinigai. Because in that country $10 is a large amount, a relatively large amount. Dabar aptarkim būdus, kuriais sunaikinama arba sugadinama svetima nuosavybė. Now let's explore the ways in which the act of destruction or ruining an alien property can be done. The ways that exist. Būdų yra daug, tačiau dažniausiai pasitaikantis yra šitie 7. There are a lot of ways of destroying property, but the most common ones are 7. Pirma. The first one. Kuomet išmindomi pasėliai arba pievos. When the land in which things grow is trodden. Nulaužomi vaismedžiai ar vaiskrūmiai. When trees like apple trees are broken. Nukertami medžiai privačiam miške. When trees are cut down in a private forest. Antra. The second way. Kuomet sužalojama arba nužudom svetimą gyvulį. When we harm or kill another animal. Trečia. The third way. Kuomet sugadinam arba sudaužom svetimą transporto priemonę ar kokią kitą techniką. When we damage or ruin another person's automobile. Ketvirta. Fourth. Kuomet girtavimu arba narkotikais ar lošimais ar kuriuo kitu neprotingu turto eikvojimu. Or when if drunk or on narcotics or on or through betting or through other unsensible ways of spending property. Savo šeimai ir artimiesiems sukelia materialinių problemų. We through this extravagance or unsensible spending, we bring financial hardships to our family. Penkta.
The fifth way, kuomet tingiai arba aplaidžiai atliekam sutartus, sudėrėtus savo darbus. when we lazily, with laziness, complete jobs or contracts. 6. The sixth one, Kuomet apkalbomis arba šmeižtais atitraukiam žmonės, kad nesinaudotų nuo kokių nors amatininkų ar prekybininkų ar verslininkų paslaugų. when through various ways of persuasion or insults or trying to blacken one's name, we talk persons away from buying another person's property, not property, goods or foods. Pavyzdžiui, melagingai koks nors pažįstamas yra kirpėjas ir melagingai apie jį skleidžiam gandus, kad jisai labai prastai kerpa ar gadina šluosnes. And for example, when we know a barber and then we falsely accuse that barber that doesn't cut hair normally, cuts the hair badly, and in such a way, with those false accusations, we dissuade people from using that barber's services. Ir būtent dėl tokių kalbų vienas ar kitas žmogus ar trečias atsisako eiti pas tą kirpėją. And then because of our false accusations or false sayings, other people then refuse to go to that barber. Ir kirpėjas praranda dalį užmokesčio pelno. And then in this way the barber loses profit. Tai irgi priskiriama prie neteisėto svetimo turto naikinimo. And in this way, our act is counted as ruining alien property. Ir yra nevok sulaužimas. And is the breaking of the 8th commandment. Oi, daug žmonių, ypač krikščioniškam pasaulyje, laužo tą dekalogą ir net nesupranta, kad laužo. And a lot of people, especially in the Christian world, they break this law. Nes įsivaizduoja labai grubiai. Because they understand it in a very rough way, this commandment. Vagystė, nevoktai tada, kai grubiai kažką pavogė iš žmogaus, ir viskas. And by understanding roughly the 8th commandment, the only thing that the only way to break the 8th commandment is to just steal in front of all eyes. O jeigu tu dėl melagingų paskatų ten pakenksi jo finansiniai padėčiai kitais būdais, subtilesniais, taigi čia nėra nemokų. But they think that if you would, in more subtle ways, through false accusations, ruin some person's income, then it wouldn't count as breaking the 8th commandment. O pas Dievą dėsniai dirba nepermaldojamai. But in God, those laws are absolute. Nusidėjai, nesvarbu, tu supranti ar nesupranti, kad tu darai blogą, tu gausi. And when you commit a sin, there's no difference. Do you understand it or not? Galvok, ieškok, vienintelis dalykas, ko Dievas iš žmogaus nori, tai supratimas. And the only thing that God wants from a person is that they should understand. Nėra kito sielos vystymosi būdo, kaip tik tai supratimo, pažinimo ir išmanimo didinimas. And there's no other way for a soul to advance, only in trying to understand more things. Tai yra. Dar vienas dalykas. And another thing. Tai bus 7. The 7th way. Kuomet samdomi darbuotojai duoda labdarai neturtingams ką nors iš savo darbdavio turtą, be to darbdavio sutikimo. It is when a hired worker gives property that belongs to an owner to other people, then those people can also have low income or such things. Padėti žinomam žmogui, kuriam tikrai yra nelaimė, yra labai kilnus ir gražus dalykas. To help a person that is in dire need of help is a very good thing. Bet ji nuopelninga Dievo akyse tik tai tada, kai duodi iš savo nuosavybės.
but this act of helping that person would only be good when we give from our own property. Kad ir tokiam kilniam dalykui paimsiu iš kito žmogaus nusavybės ir duosiu, tai bus nuodėmė, vagystė. And even for such a good act to give property to a suffering person, but if that property is not my property, then it is not a good act. Tas pats pasakytina ir apie aukas ir dešimtinės. The same is said about the tenths and the various donations. Jeigu žmogus norės, kad Dievo pagalbos turėti, and if a person wants to have help from God, bet jis paaukos biblinį bendruomeniai sumą kažkokią, bet ne iš savo, ne savo priklausančių lėšų. And when a person will donate to the biblical community not from their own property, jis ne tik gerą darbą, ne tik kad nepadarys gerą darbą. And if that person does that with not their own property, with not their own income, not only will that person not make a good act, jis nusidės vagystės nuodėmę. That person will commit a sin and break the 8th commandment. Net Dievo reikalams aukojimas ne iš savo turto be kitų asmenų, kuriam tas turtas priklauso sutikimo, nėra geras darbas, bet nuodėmė. And even donating for such good causes would still count as a sin if we would donate alien property and we would not have permission to do that from the original owner of that thing. Dabar aptarkim dar vieną įdomų dalyką svarbu. Let's talk about another interesting thing. Jūs žinot, kad nuodėmę galima padaryti ne tik pačiam tiesiogiai darant nuodėmę. And you know that you can commit a sin not only directly, bet absoliučią daugumą nuodėmių galima padaryti ir pačiam nedarant, bet vienu ar kitu būdu bendradarbiaujant su tais, kurie daro tą nuodėmę. And you know that not only directly by themselves a person can commit a sin, but by collectively participating in a group effort to do or commit a bad act. Jeigu dabar konkrečiai kalbant paimsim svetimos nuosavybės sunaikinimą, tai kokios yra tos bendradarbiavimo formos? And now if we specifically take the sin of destroying or ruining others' property, how would this collective sin look like? Taigi aptarkim dabar dar vieną punktelį. Now let's explore one other thing. Bendradarbiavimas svetimos nuosavybės pažeidimo nuodėmėj. Taking part in a collective sin of destroying alien property. Svetimos nuosavybės pažeidimu galima nusidėti ne tik pačiam, to commit a sin by destroying others' property can only be this sin can be committed not only directly by the person, tą nuosavybę neteisėtai pasisavinant arba sunaikinant, by taking that unlawfully taking ownership of that thing or destroying that thing, bet ir bendrininkaujant tame pasisavinime, sunaikinime arba sugadinime. But also participating in that destruction or stealing committed by a group. tą bendradarbiavimo nuodėmę galima padaryti dviem būdais. And to commit that collective sin, we can commit that collective sin in two ways. Pirma, The first one, kai savo veiksmais prisidedam prie svetimos nuosavybės pasisavinimo, sugadinimo ar sunaikinimo. when we help through our acts to destroy or ruin alien property. Ir antra, And the second way, kai nesukliūdam kitiems neteisėtai svetimą nuosavybę pasisavinti, sunaikinti ar sugadinti. when we do not disrupt or obstruct in any way the destruction or ruining of alien property. Nors ir tokią galimybę turėjome. Even when we had such, when we were able to do such a thing. Ir dar sunkesnė forma šito antro punkto pažeidimas būtų, And even a harsher way of committing this sin, this second Ye- way.
Jeigu mano pareiga kaip tik apsaugoti yra svetimą nuosavybę ir aš to nedariau, if it is my duty to secure that property, pavyzdžiui, žmogus dirba pas kažką sargo, kad saugo. and for example, if a person works as a watcher over a property, Vagis vagia ir sargas netrukdo vogti. and then a thief steals, but that person, that security does not watch or tries to stop that thief. Jeigu pašalinis žmogus eina pro šoną ir mato, kad kažkas kažką apvagė, But when just a passerby goes and sees that somebody stole from somebody ir netrukdo daryti to žalos žmogui, and does not, that passer does not then try to obstruct that thief, bus nuodėmė. it will be a sin. Tai daug didesnė nuodėmė bus tam, kuris už tai gauna atlyginimą, kad saugotų tą nuosavybę, jis to nedaro. But it would be even a harsher sin when some person has a duty to protect or secure a property but does not do that. Bendradarbiavimo svetimos nuosavybės pažeidimo laipsnis And the level of sinfulness of that collective group effort of destroying or ruining things vėlgi priklauso nuo to, kokią žalą padaroma savininkui. is again relative to how much damage is committed to that owner. Čia dar ne viskas, But that is not all. dar priklauso nuo to, Also, it's is relative to kiek buvo aktyvus ir veiksmingas mano bendradarbiavimas svetimos nuosavybės sunaikinime. how active was I during the destruction of alien property. Kuo didesnė žala padaroma ir kuo aktyvesnis bendradarbiavimas, tuo sunkesnė nuodėmė. The greater the damage and the greater activity of mine in that specific deed, the greater these criteria are, the greater the sin. Sunkiau nusideda tie, kurie savo veiksmais prisideda prie svetimos nuosavybės pažeidimo, The sin is harsh in the case in those who participate in that act, negu tie, kurie tik tai nesukliūda naikinti svetimos nuosavybės. and the sin is harsher when people participate in the act than when just a passerby does not obstruct that act. Pavyzdžiui, einu pro šalį, pro kažkokį namą, For example, I'm just a passerby and I'm going through I'm going past a house ir matau, kaip chuliganai daužo langus, terlioja sienas, and I see how bandits are breaking windows and painting graffiti on the walls. prisijungiu ir aš prie chuliganų irgi pradedu daužyti langus, terlioti sienas. And if I then join those people and start breaking windows and dirtying the walls, Tai bus daug sunkesnė nuodėmė negu, in this case it would be a harsher sin then, negu kad einu pro šalį, matau, kaip chuliganai daužo langus ir terlioja sienas. than if I had just had gone by that house when those people were ruining it. Ramiai praėjau ir nesutrukdžiau jiem niokoti svetimą nuosavybę. And I just passed by and did not obstruct them from doing those acts. Dabar iš nesukliūdžiusių to padaryti dar irgi ne vienodų laipsnių yra nusidėjimas. And among the people that did not obstruct or stop that act, there are differences. Sunkiau nusideda tie nesukliūdžiusiai niokoti svetimos nuosavybės. The sin is harsher for those people that did not obstruct the act of destruction, Kurie dar turi specialią pareigą saugot, kad nebūtų daroma žala. who have the special duty to secure that property from being harmed. Tai pavyzdžiui, policija ar apsauga. For example, the police or just ordinary security.
Šitie bus didesnė nuodėmė negu tik tiems, kurie galėjo sukliudyti, bet nesikišo, nors tokios pareigos tiesioginės neturėjo. These people will commit a harsher sin than those people who were just passerbys and did not have a direct duty of securing that property. Aha, dabar perkim prie konkretikos. Now let's talk about more concrete things. Būdai. And the ways. Kaip galima bendradarbiauti svetimos nuosavybės pažeidime? Kokie yra būdai? What are the ways in which we can participate in that collective group effort of destroying a thing? Yra 5 būdai bendradarbiavimas svetimos nuosavybės pažeidime. And there are 5 ways of participating in a group effort of trying to destroy an alien property. Pirma. The first one. Kurie padeda, pamokina ar pataria sugadinti svetimą nuosavybę. Those who teach or push other people to destroying that property. Antra. The second way. Kurie galėdami arba būdami įpareigoti sukliudyti pažeisti svetimą nuosavybę, nesukliudo. Those who are on duty to obstruct people from destroying property do not commit their duty. Trečia. The third way. Kurie rado pamestą daiktą ir sąmoningai negrąžino to daikto savininkui. When a person found a lost thing and consciously did not return that thing. Ketvirta. Kurie sąmoningai stengiasi negrąžinti skolų. The fourth way is when people consciously try to not give back the payment that is due. Ir penkta. The fifth way. Kurie neturėdami jokio teisėto pagrindą ima iš kitų labdarą arba pašalpą ir tuo sumažina galimybę ją gauti tikriems vardėjams. When a person that is not available for, when a person takes away donations that are purposed for other people more suffering than that person commits a sin, because that person does not let other people that are in a greater need to receive that help money. Bet dabar aptarkim atlyginimą už svetimos nuosavybės pažeidimą. Now let's talk about the reward of destroying alien property. Jūs žinote, kad padarius bet kokią nuodėmę, and as you know that if you commit any sin, privalo sekti veiksmai. Acts must follow. Darant sąžinės sąskaitą, tyrinėjant save, prisimintą nuodėmę būtinai. When we reflect or review our consciousness, we must reflect on that committed sin. Tada ugdyti savyje pasibjaurėjimą tą nuodėmę. Then we must try to work with ourselves and to call up in ourselves an emotion of despise that sin. Čia yra skirtumas tarp mūsų ir katalikų teologijos. Because in this specific thing, there's a difference between our and Christian teaching. Katalikai irgi sako, pirmą nuodėmės atsiminti, antrą už jas gailėtis, sako. The Catholics say that one must remember their sins and then repent. Mes tai su šypsena žiūrime į tokią savoką. But we see these things with a smile. Ta savoka yra judaizme, yra islame, yra krikščionybėj. That concept is in Judaism, in Islam, in Christianity. Negailėtis, o bjaurėtis. We must not repent for that sin, but we must despise that sin.
tų religijų, pavyzdžiui, katalikybės praktika rodo, kad pagailėjimasis nepadeda jiem išvengti nuodėmių, daro tos pačias nuodėmes. And the practice of Christians clearly shows that repenting for their sins, being sad for their sins, does not help them. Su tom pačiom nuodėm metų iš metų vis eina prie klausyklos išpažinti. And they constantly go and constantly confess the same sin over and over again. Bet kai žmogus savį išsiugdys pasibjaurėjimą tą nuodėmę, kurią jis yra daręs ar padaręs, tuomet jis tikrai nebedarys tos nuodėmės. But when a person within themselves grows such an emotion not emotion, but starts to despise that sin, then that person will not commit that sin. Ir trečias žingsnis, kai tą nuodėmę prisiminėm, įsiūdėm pasibjaurėjimą tą nuodėmę. Ryžtas, pasiryžimas daugiau tos nuodėmės niekada gyvenime nebedaryti, prieš Dievą pasižadėti. And then the third part, the first being remembering the sin, the second being of starting to despise that sin, the third one is to making a promise before God to never commit that sin. Tada nuodėmę išpažinti. Then to confess that sin. Ne Dievui širdyje, kaip protestantai arba judėjai sako. Not to God in one's heart, like Protestants or Judeans say. Dievui nereikia jokios nuodėmės išpažinti. We do not need to confess any sin to God. Jis puikiai žino. God already knows everything. Žinai, Dieve, aš padariau nuodėmę. You know, God, I have committed a sin. Ale tai stebuklas, būčiau nežinojęs, sako Dievas. And that God says, what a miracle, I wouldn't have known. Žinok, Dieve, gailiuosi. And then a person would say, God, I'm repenting. Matau tave kiaurai. Nereikia man sakyti. But God sees through every person and knows everything. Išpažinties šventas veiksmas yra per bendruomenės tarnautoją. And the sacred act of confession is through the servant of the community. Žmogus atlieka išpažintį. A person makes a confession. Jo simbolika yra permaldavimo diena, kunigų 16 skyrius. And its symbols are in the Leviticus 16th chapter of atonement. Jom Kipuras. Yom Kippur. Ir jeigu žmogus nebijoja nuodėmės padaryti, And if a person was not afraid to commit the sin, jis nesivaržė jos padaryti prieš Dievą, tai jis turi nesivaržyti jas ir išpažinti. and if a person did not restrain themselves from committing this sin, they should also not restrain themselves of confessing that sin. Jeigu žmogus dar kažkaip jisai kompleksuoja nuodėmę išpažinti, vadinasi netikra atgaila nepilna, paviršinė. And if a person is still afraid or not fully committed to confessing that sin, it means that that person is not fully away from that sin. Biblinis išpažinties šventas veiksmas And the biblical, the holy act of confession yra dvasinis, psichologinis, teologinis ir kitoks smūgis per nuodėmę. is a spiritual, theological, psychological hit to that sin. Biblinė išpažintis tai nėra kaip pas katalikus stačiatikus atėjai, pasakė ir tau peržiūrino ir atleido. And the biblical confession is not just like at the Christians or the Orthodoxes that you just come and confess and they set you off. Su patyrusiu sielovadininku, su patyrusiu pastoralinės teologijos žinovu. But with an experienced theologian, with an experienced person that knows, with an experienced theologian. Žmogus bando išsiaiškinti priežastis, dėl ko jis padarė tą nuodėmę. A person tries to understand the reasons why they committed that sin. Progas, kurios paskatino į tą nuodėmę. Tries to find the moments that pushed that person to the sin. Būdus ir technologiją, kaip su tą konkrečia nuodėmę kovoti.
and then that person discusses about the ways, the methods to fight with that sin. Štai išpažintis yra galingas dalykas dvasiniam tobulėjime. And that is why the act of confession is a very strong and a powerful thing in advancing spiritually. Tai va, nuodėmės išpažinti ir po to, tada per išpažinti, sielovadininkas patars, nustatys, kokio didumo ta nuodėmė buvo. And during the confession, the spiritual teacher will say how hard was that sin. Ir kokius atpirkimo veiksmus žmogus turi atlikti, kad ta nuodėmė būtų išpirkta. And what acts of repayment must be done to repay that sin. Tai yra atsilyginimas už nuodėmę. And in such a case, this is the repayment for one's sins. Jeigu tie atsilyginimo veiksmai nebus atlikti, arba bus atlikta mažiau negu kad nuodėmė verta. But if the acts of repaying for the sins will be done in part, only in part, or not done for that sin. Tai reiškia, kitaip tariant, dvasiniu būdu išpirkta ta nuodėmė. And if in the spiritual way that sin will not be repaid. Tada įsijungia kitas mechanizmas. Then another mechanism is turned on. Išpirkimas kūnu. The repayment through the body. Liga, netektis, nelaimė, problema, bėda ir taip toliau. Sąrašas būtų. And then when the sin is not repaid spiritually, then the sin is then repaid through the body and through losses, through illnesses and such other things. Ir visi tie psichologiniai ir fiziniai skausmai žmogų veda iš kūninio lygio, kad perėtų į dvasinį lygmenį. And all of these psychological and physical pains drive a person to go and take attention of spiritual things. Tai va, būtini dalykai, būtini dalykai, kai padarai nuodėmę, kokie yra. And so, what are the most important things when you commit a sin? Dar kartą pasikartokim savo. Let's repeat for ourselves. Pirma, nuodėmę prisiminti. First, we must remember the sin. O tam reikalinga, kaip sakyti, žmogus vedantis dvasinį gyvenimą, jisai kiekvieną vakarą, jis prieš guldamas, jau nusileidus saulei, sutemus, jis stengiasi prisiminti dienoj padarytą savo kaltės ir nuodėmės. So a spiritual person, that spiritual person tries every day before going to sleep, they try to remember, they try to reflect the acts that they have done during the day, and try to remember the sins that they have committed. Reiškia, iki to laiko, kol žmogus netliko išpažinties ir po jos netliko atsilyginimą už tą nuodėmę. And so it means until the person confessed and made the repayment act. Jis privalo atsiminti tą nuodėmę, nepamiršti, kad kažkur ten pavogiau kažką, ten kažkur svetimavau, pamiršau, That person must firstly remember the sins that they have committed. Dieve saugok. And God forbid. Pas indus yra toks reiškinys kaip karma. And Indians have such a phenomenon as karma. Pas senovės baltų ir lietuvių pagonybė vadinama buvo gaudenumas. And the ancient Baltic religion had a thing called gaudenamas. Arba visos dvasinėse tradicijoje vadinamas veiksmo dėsnis. Or in all of the spiritual traditions, the act and the returning act, the relationship between the act and the returning act. Jis primins per nelaimės, ką padarei. This mechanism will remind you what you have committed. Ir tada, kadangi užmiršai nuodėmę, net nežinosi iš kur, kas, dėl ko. And because you forgot that sin, you will not know from where, from what that punishment came. Taigi pirma sąlyga, kol nuodėmės per išpažinti neišpažinai ir neatlikai atsilyginimo veiksmų už ją, tol ją visada turi atsiminti. And so it means in this case, until a person
confessed and repaid for those sins with their acts, they must always remember those committed sins. Dovydas jis sako, mano nusikaltimai visada man prieš akis. And so David says that my crimes are always in front of my eyes. Toliau, ugdyti savyje pasibjaurėjimą tą nuodėmę. And then the second thing is to grow a feeling of despise towards the sins. Kaip tas daroma? And how is that done? Tai daroma per trumpas meditacijas, These things are done through brief meditations vadinamas aktais. called acts. Kai žinodamas, kai savo nuodėmę, kurią padarai, apmastai, kaip tu pakenki arba kokią žalą padarai žmogui. And during that act, you think through what harm you did committing that sin. Kaip savo moraliai, savo sielai pakenki. How you damage your own soul through that act. Na ir labiausiai apmastim, kad juk tai mes per nuodėmę įžeidėm, paniekinam gerą Dievą. And the most important thing is to understand that through that sin we insulted God. Ir pastoviai savyje žadinant va tokį pasibjaurėjimą nuodėmę per tos aktus apmąstymus, tos savo nuodėmės. And through these constant reflections, a person starts to despise the sin. Per gana neilgą laiką mes išsiugdysim pasibjaurėjimą tų nuodėmę. And this does not even take up a long time for a person to become despiteful of their sin. Tai vadinasi, jos daugiau nepakartosim. And it means we will never commit it again. Toliau reikalingas tvirtas pasižadėjimas, tvirtas apsisprendimas daugiau to nebekartoti. And after despising those sins, the thing that follows is we must make a commitment to never do those sins. Tai pasižadi tiek prieš Dievą, tiek prieš save. And then you promise to never commit those sins before God and before oneself. Tada ieškai būdą ar galimybės, kaip atlikti išpažintį. Then a person should search for ways of making a confession. Konfesarijų, tas, kas išklausys išpažintį, gali žmogus pats pasirinkti. The confessioner, or a person to which a person wants to confess their sins. Pagal Bibliją tai gali būti bet kuris bendruomenės narys. According to the Bible, this could be any member of the community. Pats žmogus pasirenka, mato, kuris geriau supras, kuris geriau patars ir kaip. And the person themselves select that person to whom they're going to confess according to that person's knowledge and understanding of these things. Ir išpažinties metu išsiaiškins ir nustatys, kokius turės perkamuosius veiksmus atlikti už tą padarytą nuodėmę, kad tą nuodėmę pasidengtų, kompensuotų. And that person will see what acts should be then done so that that sin would be repaid. Ir nereikėtų už jėkų nukentėti. And so and through that a person would not need to suffer physiologically. Tai čia bendrai. And this is in brief. Yeah. O dabar grįžkim prie specialaus dalyko, koks turi būti atlyginimas už svetimos nuosavybės pažeidimą. And now let's talk about the way, the specific thing, how should one repay of when destroying alien property. Taigi, jei kokiu nors būdu mes neteisėtai pažeidžiam svetimą nuosavybę, and so if we destroy or ruin alien property in an unlawful manner, yra griežta pareiga
It is strict duty už ją atsilyginti savininkui. to repay for it to the owner. Kas sudaro tą atlyginimą? What makes up that repayment? 3 dalykai. 3 things. Pirma, The first one, pasisavintą daiktą sugrąžinti. The thing that we stole, we must give back. Antra, už sunaikintą arba sugadintą daiktą užmokėti. The second thing, to repay or for the destroyed or ruined thing. Ir trečia, taip pat turim padengti visus nuostolius, kokius tik tas savininkas patyrė dėl to turto pasisavinimo, sunaikinimo ir sugadinimo. And to repay all the losses that the owner sustained because we stole or destroyed that person's property. Jei šitą atliekam, mes grįžtam į tą padėtį, kuomet nuosavybė nebuvo pažįsta. And if we do that, if we repay that person, we return back to the position we were at before destroying or stealing that thing. Ir taip nuo savęs nuimam tą nuodėmę. And this, in such a way, we remove that sin from ourselves. Ir nesiraminkim, kad Kristus pakabėjo ant lasdos. And we should not calm ourselves that Christ was hanging on a stick. Ir man nebereikia su savim giluminį dirbti, kompensuoti tos nuodėmes ir taip toliau. And because Christ hung on a stick, I'm not now obliged to work with myself or work with myself. Dabar pakalbėkime apie pačią pareigą atsilyginti. Now let's talk about the duty itself to repay. Kad neteisėtai pažeidus, sugadinus svetimą nuosavybę yra pareiga atsilyginti, rodo šventas raštas. And that it is a duty to repay for a stolen or a destroyed alien property. Berods, According to the text, Bible text. Atrodo kunigų 6 skyrius, Leviticus 6, nuo 2 iki 5 eilutės. 2:5. Paskaitykime. Kas nusidėtų viešpačiui, nenorėdamas sugrąžinti savo artimui to, kad tas buvo jam patikėjęs ar paskolinęs, arba ką nors prievartą atimtų, arba apgautų savo artimą, arba radęs pamestą daiktą išsigintų, arba melagingai prisiektų ar padarytų kitą nuodėmę, kadangi jis nusidėjo, yra kaltas, turi grąžinti tai, ką atėmė, ar apgaulė įsigijo, ar buvo gavęs pasaugoti, ar surado, ar melagingai prisiekė, jis turi atlyginti ir pridėti 5 dalį savininkui tą dieną, kai aukoja auką už kaltę. If anyone sins and is unfaithful to the Lord by deceiving his neighbor about something entrusted to him or left in his care or stolen, or if he cheats him, or he finds lost property and lies about it, or if he swears falsely, or if he commits any such sin that people may do, when he thus sins and becomes guilty, he must return what he has stolen or taken by extortion, or what was entrusted to him, or the lost property he found, or whatever it was he swore falsely about. He must make restitution in full, add 1/5 of the value to it, and give it all to the owner on the day he presents his guilt offering. Atkreipė dėmesį į 5 dalį. And have you taken notice of the 5th part? Supaprastintai pasakysiu, kas tai yra. And I will easily, in a brief manner, talk about it. Padariau žmogui nuostolių už $10. I made a person lose $10. Aš turiu atlyginti jam ne tik tai $10 vertę. And because of such an act, I must not only repay $10, Bet nuo tos vertės pridėti dar 5 dalį. but to add from that value a 5th, Taip sakant, 20%. or 20%. Grąžinu jau $12, nebe 10. It means I have to return $12. Va, kokia tvarka biblinė. And this is such the way of repaying for our sins, the biblical way. Bet paskaitykime Ezechielio 33 skyrių, Let's read Ezekiel 33, 14-15 eilutės. 14-15. Jei aš sakau nedorėliui, tu tikrai mirsi ir jis nusigrąžino savo namės, bet daro tai, kas yra teisinga ir teisu, 2. Dabar žiūrėkit, ką reikia daryti. Grąžina užstatą, atiduoda, ką išplėšė. Laikosi gyvenimo nuostatų ir nedarant teisybės, jis bus gyvas ir nemirs.
And if I say to the wicked man, you will surely die, but he then turns away from his sin and does what is just and right, and here, if he gives back what he took in pledge for a loan, returns what he has stolen, follows the decrees that give life, and does no evil, he will surely live, he will not die. Matot, kas eina į atitaisymą ir pasitaisymą nuo nuodėmės. And you can see what goes in the act of repaying for one's sin. Taigi abejonių nėra, šventas raštas liepia atsilyginti už padarytą žalą, pavogtą ar sugadintą ar kaip nors nusuktą. And there is no doubt that the Holy Scriptures say that one must repay or give back when a sin is committed. Šalia švento rašto yra antras argumentas. And next to the Holy Scriptures is a second argument. Kad neteisėtai pažeidus svetimą nuosavybę yra pareiga atsilyginti, įrodo sveikas protas. That it is a duty to repay to the owner when we destroy or steal that thing, and that is shown by the common sense. Juk sveikas protas sako, kad teisingumas niekada nebus pilnai atstatytas, kol tu pilnai nesugrąžinsi to, ką tu padarei žalos. And common sense says that justice will not be restored if you do not fully repay the damage that you have done. Dabar pareigos atlyginti svarba priklauso nuo ko? And now the importance of repaying, from what does the importance of the act of repaying depend on? Priklauso nuo to, kokia žala buvo padaryta savininkui. It depends on what amount of damage was done to the owner. Jeigu žala didelė, tai pareiga atsilyginti yra labai svarbi ir būtina. And if the damage done is great, then the duty to repay is very important. Jeigu žala maža, tai pareiga yra irgi daug mažesnė. And if the amount of damage done is small, then the importance of that duty to repay is also smaller. Dabar dar vienas dalykas, mes turim atsižvelgti aplinkybės. And one other thing, we must take notice of the circumstances. Kad pareiga atsilyginti būtų tikrai ir teisingai atlikta. That the duty would be true and done properly. Reikia atsižvelgti šitas aplinkybės. We must take notice of such circumstances. Kas turi atsilyginti? Who must repay? Kam reikia atsilyginti? To whom must it be repaid? Kiek reikia atsilyginti? How much must be repaid? Kada reikia atsilyginti? When? Ir kur turi būti atsilyginta? And where? Na ir dar kaip turi būti atsilyginta? And in what way? Jūsų šitą visas klausimynas. And all these questions. Trumpai susipažinkim su to, kas turi atsilyginti. Let's briefly explore these things. Who must repay? Atsilyginti privalo kiekvienas, kas tik nuskriaudė kitą žmogų. The person that must repay must be the person that committed harm to another person. Kas neteisėtai pasisavino svetimą nuosavybę. The person who unlawfully took ownership of an alien property. Kas neteisėtai sunaikino svetimą nuosavybę. The person who unlawfully destroyed the alien property. Kas neteisėtai sugadino svetimą nuosavybę, sumažinamas jos vertė. The person who unlawfully damaged an alien property and in such a way reduced that thing's value. Jei keletas asmenų draugė padarė kažkam skriaudą, kiekvienas po lygiai prisidėdamas prie to. And when a group of people hurt another person equally and equally participating in trying to hurt that person. Yra pareiga atsilyginti vis tiek, nors ir visi kiti atsisakytų atsilyginti. It is a duty to repay to that hurt person, even if the remaining group does not do that. Bet jeigu vienas kažkuris padarė atgalą, kaip sakyti, ir atlygino visą žalą. But if one repented and repaid the whole damage done by the group, tada visiems kitiems dariusiam žalą savininkui atlyginti nebereikia. Then
all the other persons in the group that committed harm to a person mustn't repay to the owner. Bet turi atlyginti atitinkamą dalį tam savo bendrininkui, kuris atidavė už visus žalą. But they must repay a part to that person of the group that repaid for that person's harm. Na pavyzdžiui, jeigu 3 vagys bendrom pastangom išnešė seifą. If, for example, if 3 thieves collectively stole a safe, Visi privalo atsilyginti. all must repay. Jeigu vienam prabilo sąžinė ir atsirado noras atsilyginti savininkui, And if to one consciousness started speaking and a wish to repay for the owner popped up, ir jis atidavė visą vertę, and that thief repaid the whole value to that person, tada antram ir trečiam vagiui lieka pareiga atlyginti nebe savininkui, o tik pirmam vagiui. then to the second and to the third thief, the only duty that remains is to not to repay to that owner, but to repay to that thief that returned back the amount stolen to the owner, Atiduodant jam po trečdalį vertės. giving back to that thief a third of that amount. Bet kol dar nei vienas savininkui nėra gražinės pilnos daikto vertės, But if it is the case that none of the thieves have returned the amount to the owner, pareiga saisto kiekvieną vagį, dalyvavusi vagystį, grąžinti visą vertę savininkui. the duty of each robber thief is then to return the full amount to that hurt person, O ne tą trečdalį. and not the only a third part of that amount. Dabar jau keletas asmenų nelygiomis pastangomis, bet įvairiais būdais dalyvavo žalos padarime. But when it is the case that the people that participated in the collective sin participated in different levels, Atsilyginti privalu pagal tokią seką. it must be repaid in such an order. 5 punktai. Pasakos. There are 5 points of that order. Pirma. First one. Pirmiausia, atsilyginti turi tas, kuris svoktą daiktą laiko pas save arba jį sunaudoja. The person who must repay is the person that destroyed an alien property or holds that property and uses it for themselves. Nes šitoje nuodėmėje jis vadinamas pirmaeiliu žalos darytoju, visi kiti antraeiliais. Because in this sin, he is the primary person that committed the sin. All the other persons in this group are secondary ones. Ir jeigu pirmaeiliai žalos padarytojas visiškai atlyginti savininkui žalą, tai antraeiliams pareigos savininkui atlyginti jau nebereikia. And if the primary person fully repays the owner, the original owner, then the secondary ones do not need to repay the Ir owner. net pirmaeiliai žalos padarytojui nereikia atlyginti. And even the secondary persons do not need to repay the primary person. Jie tik turės atlikti išpažinti ir atlikti tuos veiksmus, kurie bus jiems užduoti per išpažinti. Those secondary persons will only need to confess and do the acts that are given to them as a repayment during the confession. Antro numeriu eina pagal eiliškumą kaltės. Then the second one in the order of sinfulness. Tas, kuris liepė arba įsakė padaryti žalą. The one who ordered to commit that damage. Trečiu numeriu pagal svarbą eina. And the third point by importance in that order Tie, kas tą paliepimą vykdė. are those people who followed those orders. Ketvirtas pagal svarbą, tas, kuris pamokina arba patarė padaryti žalą. The fourth
level of that order is those people who advised or teach how to commit that sin. Ir penkta, And the fifth one, tas, kuris turėdamas pareigą arba galėdamas sukliudyti, nesukliudė žalos daryti. that person who had a duty or had a chance to obstruct that bad deed but did not do so. Dabar čia pastaba viena labai svarbi. And there's a note here. Jeigu kas iš antraeilių skriaudėjų žalą pilnai atlygino, If one of the secondary persons repaid the damage, visi kiti antraeiliai skriaudėjai yra laisvi nuo atlyginimo. all other secondary persons are free from their repayment. Bet pirmaeilis skriaudėjas gali prašyti, bet nereikalauti kitų, kad jiem irgi kažkiek kompensuotų. But the primary person can ask others to compensate. Dabar kitas klausimas, kam turi būti atlyginta? But then the question is raised, to whom it must be repaid. Žinoma, paprastas atsakymas, atlyginti reikia tam, kam buvo padaryta žala. The answer is simple. The repayment, it must be repaid to whom the damage was done. O jeigu tas žmogus jau miręs, But if that person is already dead, tada pareiga lieka atlyginti jo įpėdiniams. then the duty remains to repay to that person's descendants. O jeigu nėra įpėdinių, vaikų? But if there are no descendants, Jeigu jų nėra, tada reikia ekvivalentišką vertę atiduoti kažkokiam svarbiam kilniam dalykui. then the equivalent value must be then donated or given to a good or an important cause. Dvasiniam, labdariniam, visiems kitokiam dalykam paukoti. So spiritual or caritative deeds. Žodžiu, labai geriems tikslams. In other words, to very good causes. Todėl jeigu žala buvo padaryta atskiram asmeniui, And so if damage was done to a specific person, atlyginimas ir turi būti asmeniui. then the repayment must be done to that specific person. Jeigu organizacijai, tai organizacija atlyginimas. If it was done to an organization, then the repayment must be given to the organization. Jeigu valstybei, tai valstybei. If to a state, then to a state. Jeigu asmuo, kuriam buvo padaryta žala, jau miręs, And if a person to whom the damage was committed is already dead, tai tada eina įpėdiniai. then the damage must be repaid to the descendants. Dabar kiek turi būti atlyginta? Now, how much must be repaid? Irgi paprasta. Atlyginti reikia tiek, kiek padaryta nuostolio. And the sample is again easy. The answer is easy. The amount must be repaid equivalent to the damage done. The same damage, the amount of damage done. Bet čia yra šiek tiek keblu vienas dalykas. There's one complex thing here. Nes yra nemažas skirtumas tarp to, kuris sąmoningai pasisavino svetimą daiktą ir to, kuris netyčia, nesąmoningai tą padarė. Padarė turtinę žalą kitam. There are differences. There's one case when a person consciously makes harm to another person, damages just alien property, but there's also a case when a person unconsciously commits, unconsciously does damage to alien property. Sąmoningai pasisavina svetimą daiktą tas, kas jį pavogė, atima, arba radęs pamestą, jo neatiduoda savininkui. A conscious damage done is when a thing is stolen or robbed, or when found lost and not given back. O nesąmoningai pasisavina svetimą daiktą tas, kas, pavyzdžiui, nusiperka daiktą nežinodamas, kad jis vogtas. But an unconscious case is when a person buys a thing but does not know that that thing is stolen.
Arba pamestą daiktą pasilaiko savo žmogus, galvodamas, kad tikrai savininkas nebeatsiras. Or when a person takes ownership of a lost thing when they are certain that an owner will not appear. Kokios yra prievolės sąmoningai pasisavinus svetimą daiktą? What are the duties to a person that consciously took ownership of an alien property? Pirma. The first one. Kuo greičiau grąžinti savininkui, jeigu tą daiktą dar tebeturim? To return that thing as fast as possible to the owner. Antra, jeigu to daikto jau nebeturim, sumokėti pinigais to daikto kainą. If we do not have, the second thing is when we do not have that thing anymore, we must repay the equivalent amount. Pridedant penktadalį. Adding the fifth of the value to that thing. Jeigu daiktas per laiką tapo brangesnis, pabrango, pavyzdžiui. And if that thing grew more expensive in time. Pavogė mažą gyvulį ir tas gyvulys užaugo, ir jo vertė pakilo. And if we stole an animal and that animal grew in time and that animal's value also grew. Arba pavogė auksinį papuošalą. Or stole gold thing. Ir per laiką, kol tą papuošalą turėjo, rinkoje aukso vertė pakilo. And after a time, the value of gold in the market rose. Tada reikia sumokėti tą didesnę vertę. Then that person must repay the higher value. Negalima sakyti, žinai, kai aš iš tavęs vogiau tą dalyką, ar gadinau, tada dar tiek kainavo, tai aš tada dar mažiau duosiu. It's not just unfair to say that when I robbed you, that thing was cheaper than now, and so I will repay you the lower amount. Tai va. Trečia. The third thing. Sugrąžinti visus natūraliuosius ir civilinius daikto vaisius. To give back all the natural and civilian growth of that object. Tuos, kuriuos savininkas būtų gavęs, bet negavo, nes buvom tą daiktą pasisavinę. That growth which a person would have received but did not receive because we stole that thing. Jeigu ten buvo nuvarytas automobilis, o šeimininkas nuomodavo tą automobilį kažkam. And if we stole a car, but that person and that original owner would rent that car to other people. Reikia galvoti apie tą žalą, kurią šeimininkas patyrė neturėdamas to automobilio. And in this case, we must think about the damage done. If the amount of damage done in the case that we stole that thing, and because we had that thing and the original owner did not have that thing, could not receive profit from that thing. Ką reiškia natūralūs daikto vaisiai? And what does natural growth or fruit of a thing mean? Pavyzdžiui, pavogtas gyvulys atsivedė prieauglio. For example, when a stolen animal bred. Medžiai ir pasėliai duodavo derlių. Or trees grew fruits. Čia natūralūs daikto vaisiai. These are the natural growths of a property. O civiliniai daikto vaisiai. But the civil growths of a property. Bus, pavyzdžiui, atlyginimas už išnuomotus daiktus, procentai už paskolas. Would be the repayment of things that could be rented or natural growth of interest of a thing. Ketvirta. The fourth one. Atlyginti visus nuostolius, kokius patyrė savininkas dėl daikto pasisavinimo. To repay all the damage that was done because of taking ownership of that alien property. Bei sumokėti pelną, kurio jis neteko. And also to repay the profit that owner lost because of it. Dabar jeigu mes daiktą pasisavinom svetimą nesąmoningai.
But now, if we unconsciously took ownership of an alien property, privalu atlikti 4 dalykai. we must do four things. Pirma, The first one, jeigu tą daiktą dar tebeturim, kuo greičiau atiduoti savininkui. if we still have that thing, we must give it back to the owner. Išskyrus tos atvejus, kai būtų praėjęs jau reikalingas įsisenėjimo laikas. Except for those cases when a property grew old enough for its ownership to be given away. Jeigu tas laikas įsisenėjimo praėjo, tai pasisavinas tas svetimą daiktą asmuo tampa tikruoju to daikto savininku. And if a long duration had passed, then that person that holds that thing now becomes the original owner of that thing. Nu, ras tą daiktą, aš ten kokį 60 metų jau turiu pas save. And for example, I have found a lost thing and I have it for 60 years already. Už tai jau nebėra pareigos įgrąžinti. Then there's no duty of returning it anymore. Antra, The second thing, jeigu to daikto jau nebeturiu, if I no longer have possession of that thing, tai pareigos savininkų už jį užmokėti nėra. then there's no duty of repaying to the owner. Jeigu sąmoningai pasisavinęs buvo, yra pareiga užmokėti. Jeigu nesąmoningai, nėra pareigos užmokėti. And if I consciously stole that thing, then I have the duty to repay. But if I stole unconsciously, I do not have that duty. Trečia, The third one, tiek natūralius, tiek civilinius daikto vaisius privalu atiduoti savininkui. as well as natural, as well as civilian growths and fruits must be given back to the owner. Ir kartu, žinoma, patį daiktą atiduoti. And the thing itself must be given back also. Ketvirta, The fourth one, išlaidos, kurios būtinos tam daiktui išlaikyti arba tiem daikto vaisiams gauti. the costs of holding that thing or keeping that thing, Pasisavinusysis turi teisę neatlyginti. That person that stole that thing has the choice to not repay. Turi teisę reikalauti, kad ir savininkas padengtų tas išlaidas. That person that stole that thing and had to pay money to keep that thing in order can ask from the owner to repay the costs for holding that thing, for keeping that thing in order. Dabar kada turi būti atlyginta? Then the other question is when it must be repaid. Privalu atlyginti to jau pat, kai tik sužinom, kad kažkam padaryta žala. We must repay the instant we find out that harm was committed to another person. Jeigu dėl natūralių priežasčių to padaryti neįmanoma greitai, reikia turėti bent jau nuoširdų norą, kai tik atsiras galimybė nedelsiant atlyginti. But if there are circumstances in which we cannot instantly repay to the original owner, we must have a serious intention of doing that and trying to do that as fast as possible. Iš savo pusės nuoširdžiai darant viską, kaip galima greičiau atlyginti. Trying to repay as fast as possible. Nes kiekvienas neteisėtas delsimas atlyginti, because every unlawful holding duration of holding that thing yra žalingas tiek savininkui to daikto, tiek pačiam žalos darytojui. Is damaging to the owner as well as to that person that stole that property. Savininkui, nes jis gyvena be kažkokio daikto žaloj. And it is damaging because that owner is living without that property. Pasisavinusiam daikto, nes dėl to didėja nuodėmė. That person that stole the thing, it is damaging because that person's sin is growing greater. Kur turi būti atlyginta? And where must it be returned?
ten, kur savininkui patogiausia atgauti tai, kas jam priklauso. It must be repaid there where it is the most convenient for the owner to get that thing back. Dabar, jeigu savininkui reikia daiktą išsiųsti, Now, if the person that has that property must send it, būtini du dalykai. two things are important. Daiktą sąmoningai pasisavinusysis privalo išsiųsti savo lėšomis ir savo riziką. The person who stole that property and sends it back must take responsibility for all the risks and all the costs of sending that thing. Nu, savo lėšom viskas aišku, bet ką reiškia savo rizika? And it is clear what it is meant by saying that one must be responsible for the cost, but what does it mean to be responsible for the risks? Rizika reiškia, jeigu tas daiktas išsiųstas pakeliui keliaujant suges, pražus, dings. It means that if an object is sent, the property is sent back to the original owner, and and on the way that object is damaged in some way or lost, Sąmoningai pasisavinusysis turės kitą daiktą nusiųsti. then the person that consciously stole the thing from the original owner must then send another in repayment. Nors ne jo kaltės pirmas daiktas nenukeliavo. Even if it was not that person's fault that original property was lost. Antra. Dabar nesąmoningai pasisavinusysis svetimą daiktą. Now, if a person that unconsciously took possession of a property Nėra įpareigotas padengti siuntimo išlaidas. it is not that person's obligation to be responsible for the costs of sending that object back. Ir žinoma, jeigu daiktas kelyje žūna arba sugenda, neprivalo dėl to atlyginti savininkai. And if that object on its way was lost or damaged, that person is not obliged to repay for it. Išskyrus tos atvejus, kai pražuvo daiktas pakeliui keliaudamas dėl išsiuntėjo kaltės. Except for those cases when that property was sent back in such a way by the sender that it was then necessarily lost or damaged. Aptarkim dabar būdus, kaip atsilyginti galima. Now let's talk about the ways we can repay. Galima ir atvirai ir tiesiogiai, bet nebūtina. We can repay directly, but that is not necessary. Galima tą padaryti slaptai per kitus asmenis, kad jie tarpininkautų. We can do that secretly by through other people. Tai galima per nuodėmklausius. We can do that through spiritual teachers that listen to our sins, Ir šiaip per patikimus žmonės. and through other various trustful, goodwill people. Dabar, ar yra priežasčių, kurios atleistų nuo atsilyginimo? And then, are there any reasons that would let us not repay for our sin? Yra dvi priežastis atleidžiančios nuo atsilyginimo. There are two reasons for that let us not repay the sin. Dovanojimas, atleidimas. It is when it is the person forgives. Atleidimas būna tuomet, kai savininkas prarasto daikto savo norų laisvai pareiškia, kad nereikalauja iš skriaudėjo jokio atlyginimo. It is when the owner of that thing forgives us and says that we would not need to repay that person back, or that person does not need that thing anymore. Tokiu pareiškimu sprendimus savininkas visiškai panaikina pareigą atsilyginti. And with this statement, with this forgiveness, that original owner, completely eradicates the duty for us to repay that. Ir antra, negalėjimas. And the second reason is the impossibility. Objektyviai žmogus negali atsilyginti. When a person objectively cannot repay.
Negalėjimas atleidžia nuo atsilyginimo tol, kol tas negalėjimas tęsiasi. And the impossibility to repay lets us not to repay until that impossibility vanishes. Kai tik atsirado jau galimybė, jau gali žmogus, tada jis vėl privalo atlyginti. And when it becomes possible for a person to repay, then that person has a duty to repay. Yra dvi negalėjimo rūšis. There are two types of impossibility to repay. Fizinis ir moralinis. The first, the physical and moral. Fizinis negalėjimas būna tuomet, kai skriaudėjas visiškai neturi kuo atsilyginti. The physical type is when the person that stole or harmed the alien property has no way of repaying. O moralinis negalėjimas būna tuomet, kai skriaudėjas lyg ir turi kuo atsilyginti, bet jeigu tu jau pat padarytų atlyginimą, jis patirtų labai didelius nuostolius, daug didesnius negu kad daikto savininkui grąžinimas. And the moral one is when a person could repay for that property, but cannot do so because that person would then receive great harm, and even greater harm that would be done when repaying the thing. Na, pavyzdžiui, šeima liktų be pajamų, vaikai. And for example, a family would be left without income, without food. Arba jo įmonė turėtų bankrutuoti, darbininkai turėtų būti atleisti į gatvę. Or that person's organization would be disassembled and other people would have to go into the streets. Taigi tiek fizinis, tiek moralinis negalėjimas atleidžia nuo atlyginimo tiek tol, kol jis tęsiasi. And so the physical and moral impossibilities lets us not repay the time that they endure, those impossibilities. Kai tik fizinis arba moralinis negalėjimas liaunasi, and when the impossibilities are not present anymore, kitaip tariant, skriaudėjas praturtėja, or in other words, the person that stole has enough money, becomes rich, pareiga atsilyginti grįžta su visu pilnu griežtumu. Then the duty to repay comes back with all its strictfulness. Kokios priežastys mus turi ypač skatinti laikytis 8 ir 10 Dievo įsakymų? What reasons are there that makes us follow the 8th and 10th commandments? 3 priežastys, kurias mes turim visada atsiminti. There are 3 reasons that we must remember always. Jas turim giliai įsisąmoninti ir visada atsiminti šitos 3 postulatus. We must always know them. And be conscious of them. Pirma. The first one. Kad mirtis neišvengiamai atplėš mus nuo visų šito pasaulio turtų ir gerybių. That death will inevitably throw us out of this physical world of riches. Ir kad mirtis yra toks reiškinys, kuris ateina dažniausiai netikėtai, ko mes net nemanom. And that death is such a phenomenon that is often comes abruptly. 70% žmonių miršta prieš tai nejautę jokių simptomų, tiesiog miegodami naktį per miegus. And 70% of people die without feeling any symptoms. Just they went to sleep and they didn't know nothing. They didn't know anything. Nežinom, kada įvyks autoavarija. We do not know when we can fall into a car crash. Pažiūrėkim, kokie skaičiai autoavarijų žmonių žūna. And we can see what a great number of people die in car crashes. Žinotų, nebūtų sėdę į automobilį. If those people would have known that this would happen, they wouldn't have sat in the car. Nežinom, kada užpuls mus nusikaltėlis ar psichas ir nužudys. We do not know when a person could, a serial killer could attack us or such thing. Maža kas. And we
cannot foresee these things. Dieve, net negiliai maudantis žmogus gali nuskęsti. Even a person that does not swim deep can suffocate and die. Tai va. Taip kad mes čia svečiai, mes neturim ryžtis prie dalykų, ypač jo labiau, kurie sukelia nuodėmę. And we're only guests here, and we should not get close to these such things that make us commit sins. Oi, sako krikščionys, paskutinis priešas bus sunaikinta mirtis čia blogis, čia... And the Christians say that the last enemy will be destroyed, the death will be destroyed. Mirtis yra vienas iš geriausių dalykų, labiausiai išblaivinantis mūsų faktorius. But death is one of the greatest things because it makes us to come to our senses. Kuris, kai tik prisimenami, visada mus grąžina prie savo tos tikros užduoties čia, o ne įsijaučius. And every time we remember and contemplate death, we always remember for what we live, we remember our goals, and we remember not to delve too deep in such things. Tai čia pirmas postulatas. And so this is the first reason. Antras. The second one? Turim visada prisiminti ir įsisąmoninti, kad neteisėtai užvaldytas svetimas turtas. And we must always remember that when we take ownership of an alien property, pagal dvasinį dėsnį, according to a spiritual law, neatneša nei džiaugsmo, nei ramybės. This act does not bring doesn't bring any joy and any positive things. Tiek uždirbtas, tiek užtarnautas turtas duoda žmogui kažkokią ramybę ir pasitenkinimą. Only things that are legitimately acquired to one's own will bring joy to a person. Neteisėtai gautas turtas veiks kaip prakeiksmas. And unlawfully obtained things will work on us as a curse. Mūsų šeimoje. In our family. Ne tik tai, kad, pavyzdžiui, sąžinės graužantį žmogus gali jausti. And it's not only a person could feel the voice of consciousness, bet patirs Dievo prakeikimą ir Dievo kerštą. But that person can also experience God's curse and God's revenge. O kaip reiškiasi Dievo prakeikimas ir Dievo kerštas? And how does God's curse and God's revenge appear? Visokiomis baisiomis nelaimėmis. It appears with all great, with all dire and miserable thing. Ir trečias postulatas. And the third reason. Turim visada atsiminti. We must always remember. Kad negali nieko kvailesnio būti. That there cannot be any stupider things. Kad dėl mažaverčių gerybių prarastum pačius svarbiausius dalykus. That for meek and useless things we would lose the most important things. Sugadintum savo būsimąjį likimą. That we would ruin our future faith. Šitame arba būsimajame gyvenime. In this or in another or in the cycle in the future. O gal net visai prarastumėm gyvybę. Karetas būtų sunaikinimas. Or even we could these acts even lose our life through total eradication. Nieks nežino. Nobody knows. Nu ir užbaigiant paskaitykim Patarlių 22 skyrių, 8 eilutę. Now let's read Proverbs 22:8. Visada prisimint dėsnį, vieną labai svarbu. Kas sėja neteisybę, pjauna nelaimės, jo pykčio rykštė plaka jį. He who sows wickedness reaps trouble, and the rod of his fury will be destroyed. Jo, tai čia turime omeny Dievo pykčio rykštė plaka jį. And here it's meant by God. Tiek šiandien tada 8 ir 10 įsakymo analizės. And that's not for the analysis of the 8th and 10th commandments for today.
Dabar tada klausimai šitos temos gal ar iš kitos kokios.